Kas yra kas Lietuvoje? Laidą remia biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje 2018. Šimtmečio leidimas. Sveiki gyvi malonus klausytojai ir malonus žiūrovai, prie mikrofono Ridas Jasiulionis. Šiandien mūsų laidos viešnė yra vyriausybės kanclerė Milda Dargužaitė. Sveiki gyvi, ponia Milda. Labą dieną. Mes savo anonse laidos užrašėme. Ponia investicijų medžiotoja, nuo biurokratų atstumtosios iki jų vadovės. Sutinkat su tokiu apibūdinimu, tokiais apibūdinimais? Na taip, Investuok Lietuvoje, būtent mes tą ir darėm, medžiojom investuotojus, traukėm juos į Lietuvą. Ir turbūt taip ir buvo, kad labai teko daug dirbti su biurokratais, pamatyti, kaip sistema tikrai neefektyviai veikia ir dabar atėjus vadovauti, ta yra galimybė kažką tai pakeisti. Jūs kiek porą metų dirbote Investuok Lietuvoje vadove? Truputį daugiau negu 2 metus. Ir kaip pasitraukėte, sakėte, kad jums jau atsibodo vykdyti nurodymus nuleidžiamus iš viršaus, nepagristus jokią analizę. Nors, pavyzdžiui, tuometinis premjeras Butkevičius sakė, kad jokio spaudimo Mildai Dargužaitei politinio nebuvo. Na, kai aš pradėjau dirbti Investuok Lietuvoje, tai pačioje pradžioje reikėjo padaryti tikrai labai daug pokyčių, sustatyti naują komandą, išgryninti, ką turi Investuok Lietuvoje daryti, ką reiškia pasiekti rezultatą. Tai tikrai reikėjo didelio politinio palaikymo, kad tuos pokyčius įgyvendinti, ką mes sėkmingai padarėm per 1 metus, bet deja pasikeitus valdžiai atėjusi nauja ministrė, kuri buvo mano tiesioginė vadovė, jos tikslai buvo šiek tiek kitokie. Ir būtent, manau, mane visi perspėjo tuo metu, kad kai pasikeičia valdžia, dažniausiai keičiasi ir visi vadovai, kas man tuo metu atrodė kažkaip keista, nes kaip taip gali būti, kai mūsų rezultatai yra geri ir mes taip puikiai dirbame ir kad to nebus, bet tą, ką žmonės perspėjo, taip ir atsitiko, kad prasidėjo spaudimas, prasidėjo prašymai ataskaitų, auditai ir galų gale baigėsi tuom, kad buvo tiesiogiai pasakyta, kad reikia išeiti. Ir tuo metu man, aš pagalvojau, kad viską, ką tas įdirbis, ką mes padarėm, jeigu aš išeisiu, viskas sugrius. Ir tada tas pats, kas manęs ten iš viso nebūtų buvę, ir dar kas būtų buvę apmaudžiau, tai mes dirbom prie kelių projektų didelių, kur galiu dabar pasakyti, kad tai buvo AIG, Nasdaqas, kur žinojau, kad jeigu mes pasitrauksim ir komanda keisės, kad tie projektai irgi žlugs. Tai būtent todėl nusprendėme sakyti, kad mes iš tikrųjų, jeigu norite mūsų išmesti, mes eisim į viešumą ir apie tai kalbėsim, ką mes ir pradėjome daryti, bet tikrai mūsų niekas nepaleido ir tos ataskaitos ir auditai tęsiasi ir kabinėjimaisi, nes nebuvom draugiški, nebuvom draugai, tai tokioje atmosferoje dirbti nebuvo įmanoma daryti pokyčių, nebuvo įmanoma daryti dar kažko daugiau, bet man buvo svarbu būtent tos projektus įgyvendinti ir kai jau pamačiau, kad tie projektai jau ateina į Lietuvą, kad jau sprendimas priimtas, nusprendžiau pasitraukti. Mes pakalbėsim ir apie tą jūsų biografijos pokytį, kai jūs sugrįžusi į Lietuvą vėl pasitraukėte iš jos, bet galbūt pats toks svarbiausias ir reikšmingiausias pokytis jūsų biografijoje, jūsų karjeroje yra 2011 metai, kai jūs staiga atsiradote ūkio ministro Žyliaus komandoje, patarėja Milda Dargužaitė buvo rašoma antraštėse iš JAV banko Goldman Sachs, o toliau buvo parašyta, kad ne šiaip banko kokia darbuotoja, o šio banko investicinio Amerikos banko viceprezidentė Milda Dargužaitė sugrįžo į tokias neypatingai reikšmingas ūkio ministro, Lietuvos ūkio ministro patarėjo pareigas. Papasakokit apie šitą jūsų karjeros tokį dramatišką pokytį. Nu, tikrai turiu pasakyti, kad čia buvo sunkiausias ir didžiausias apsisprendimas mano gyvenime. Amerikoje buvau pragyvenu 16 metų, užsienyje 17 metų. Ir tikrai turiu pasakyti, kad jau paskutiniu metu net negalvojau ir nesvarščiau, kad kada nors grįšiu į Lietuvą. Ypač mano srityje, kurioje aš dirbau investicijų valdymo srityje, aš buvau atsakinga už
tokios ilgalaikės investavimo strategijos sudarimą visiems privatiems klientams Goldman Sachs'o. Tai buvo didelės labai pareigos. Ir kaip pritaikyti tokias žinias Lietuvoje, čia tikrai tokios skalės ir tokio masto čia neįmanoma ir nėra tokių galimybių. Bet kažkada tai gyvenime ir turbūt metai prieš man nusprendžiant išeiti, aš pradėjau galvoti apskritai apie, o ką aš iš viso noriu gyvenime nuveikti, kas man yra svarbu, ir pradėjau galvoti, ar kokia turėtų būti tas tolesnė mano karjeros pasirinkimai. Ir pradėjau žiūrėti pačiam New York'e, ką aš galėčiau daryti, ir atrodė absoliučiai niekas neapsimoka, nes bet koks pasirinkimas būdavo, kad ar išeiti pagal mano pareigas į kitą banką dirbti, bet tada nemačiau prasmės, nes man tikrai ten gerai sekėsi. Kitas buvo, kad jeigu išeiti dirbti, pavyzdžiui, į nevyriausybinę organizaciją, pats darbas, jisai gal nebūtų toks pats įdomus, bet atlyginimas kristų ten kelis kartus, tada irgi atrodė, kokia, ar tikrai yra iš to prasmė. Ir kai būtent tuo metu Lietuva pergyveno didelę krizę, aš pradėjau daugiau domėtis, kas vyksta Lietuvoje, ir tuo metu lankėsi premjeras New York'e ir buvau pakviesta ambasados sudalyvauti vienam iš jų priėmimų. Ir premjeras būtent kalbėjo apie tai, kaip reikalinga Lietuvoje kompetentingų žmonių, kurie padėtų tą krizę valdyti, Lietuvą kelti, pritraukti investicijų. Ir aš pagalvojau, kodėlgi ne, priimsiu tokį sprendimą, kad blogiausiu atveju aš nuvažiuosiu, man nepatiks ar nepasiseks ir aš grįšiu atgal. Aš žinojau, kad aš galėsiu grįžti, jei ne į tą patį darbą, tai tikrai kažką tai panašaus. Ir galvoju, kad čia bus toksai drastiškas pasikeitimas tiek pinigų prasme, tiek veiklos prasme, kad paimsiu tokias kaip ir atostogos savo karjeroje ir pasižiūrėsiu, ką toliau darysiu. Ir gavosi taip, kad grįžau, ir dabar jau beveik 6 metai, kai grįžau su tokiom mažesnėm ar didesnėm pertraukom, bet pradžioje buvau savo pasakius, kad metams arba maksimum 2. Ir tada žiūrėsiu, ką toliau daryti. Ir kuo toliau aš, kuo ilgiau Lietuvoje buvau, tuo labiau čia pradėjo vėl šaknis įaugti. Ir dabar jaučiuosi, bet pradedu jau dabar jaustis, kad iš tikrųjų čia nauji namai. Aš prisimenu tuos laikus, čia Lietuvos krizės laikai, ir Lietuvai trūko subalansuoti biudžetui, trūkdavo ištisai ten milijardų turbūt, ir jie buvo skolinamasi buvo už milžiniškas, ten iki 10% siekiančias palūkanas. Buvo gera investicija tuo metu Lietuvos tie skolos popieriai. Tikrai taip, ir žinau, kur kai kurie fondai tikrai labai daug iš to uždirbo, bet tuo metu buvo tiek daug nežinomybės, kaip iš tikrųjų, kas bus toliau. Aš atsimenu labai gerai savo klientus visus tuo metu, kurių irgi akcijos krito, akcijų vertė krito, obligacijų vertė krito. Ir visi tuo metu galvojo, kad čia yra bus didžiausia krizė pasaulyje, kokia yra buvus, ir visi tik pardavinėjo viską. Iš tikrųjų, tai buvo blogas sprendimas tuo metu parduoti, reikėjo pirkti, lygiai taip pat, kas pirko tas Lietuvos skolas tuo metu. Bet tas nežinomumas buvo tikrai didžiulis, ir man buvo įdomu tą stebėti, būtent dirbant Wall Street'e, nes labai gerai atsimenu, kai krito akcijos ir visi stovėjom prie ekranų ir galvojom, kad čia pasaulio pabaiga gali būti, bet aišku, taip dabar žiūrint atgal, viskas gana gerai susiklosti. Na ir štai apsisprendėte, užsikabinote už to premjero Kubiliaus, kaip suprantu, ar ne, kvietimo ir kalbėjimo apie tai, kaip reikia čia žmonių su patirtim, grįžote metams 2. Ir patekote į tą tokią lietuvišką politiką. Ūkio ministras buvo tuo metu Žilius, jaunas specialistas, žmogus su galbūt ambicijom irgi, bet aplinkui ūkio ministerija, jos vadovybė, turbūt buvo daugybė tų biurokratų, kurie nenorėjo, kad kažkas ypatingai keistusi. Aš iš tikrųjų taip turiu pasakyti, kad tuos pirmus kelis mėnesius aš visiškai nesusivokiau, kur aš papuoliu. Nes man tai buvo pirmas dalykas grįžti į Lietuvą po tiek daug metų, kai
visiems atrodo, kad, nu, aš net laikraščių neskaitydavau, tai aš nepažinojau nieko, aš iš viso nežinojau, kaip ta sistema veikia. Ir plus dar į valstybinį sektorių. Tai kokius kelis mėnesius man iš viso reikėjo išmokti, ką reiškia terminai paprasčiausi. Kai visi kalba struktūriniai fondai, kas yra tie struktūriniai fondai. Ir čia viena tokia Lietuvos specifika, kas komunikacija ir kaip žmonės įtraukiami į darbą yra labai labai skirtinga. Kur aš dirbau prieš tai Amerikoje, kadangi mokami tikrai didžiuliai pinigai, jeigu tave pasamdo į darbą, tau moka didžiulius pinigus ir iš tavęs labai daug tikėsi, kad tu tą padarysi, bet tuo pačiu jie nori iš tavęs kuo daugiau užgauti ir tau duoda kontekstą. Jeigu tu atini į susitikimą, jie žino, aha, čia žmogus, kuris tikrai nežino, kas yra struktūriniai fondai, jie nežino, tas žmogus nežino, kaip šita sistema veikia, tai man reikia pirmiausiai paaiškinti kontekstą, įgalinti tą žmogų. Mes turim jį įgalinti, kad tas žmogus po to galėtų kuo daugiau tau duoti atgal. Tuo tarpu Lietuvoje tas neegzistuoja ir aš su to susiduriu dabar kiekvieną dieną, kai ateini į susitikimą ir visą, ai, tu nežinai ir aš tau nepasakysiu. Ir aš kalbėsiu savo žargonu, aš kalbėsiu taip, kad tu specialiai nesuprastum. Čia tas informacijos laikymas. Biurokratų sabotažas paprasčiausias. Kai kada taip, kai kada aš manau, kad čia yra truputėlį kultūrinis dalykas, nes aš su tuo susiduriu ir susidūriau pačioj pradžioj visur, ne tik tai pačioj ministerijoj, bet užtruko kažkiek laiko, kol susigaudyti tą tokia institucinis žinojimas, kaip institucija veikia, tai yra laiko klausimas, kada tu sužinai, kur iš tikrųjų kompetencija yra, tai tavo patirtis kažką tai padarant, pasiekiant rezultatų. Tai institucinės tokį sužinojimą, kaip sistema veikia, tai čia tik tai laiko klausimas, kad tą susižinot. Ir gana greitai jūs gavote tas pareigas Investuok Lietuvoje. Tos agentūros vadovės, jau šios agentūros turbūt pagrindinės užduotys buvo ieškoti investicijų, medžioti investuotojus, nors pats ir premjeras tą darydavo, bet štai atsirado žmogus iš Wall Street'o ir daugmaž įsivaizduojantis, ką reikia kalbėti investuotojams, ar ne? Tikrai taip. Nes mano būtent patirtis, ką aš dariau Goldman Sachs'e daug metų, tai tas darbas su privačiais investuotojais, kurie, kadangi tai buvo Goldman Sachs'o klientai, tai visi patys turtingiausi pasaulio žmonės ir dalyvaudavau būtent tuose ir susitikimuose ir visame procese, kaip žmogui kalbinti, kad jisai investuotų į tavo fondus ar į tavo banką, savo visas santaupas. Ir čia kalbam apie šimtus milijonų milijardus dolerių. Tai tas pirmas dalykas identifikavimas, kokie čia potencialūs klientai ir sugalvojimas ir sustrategavimas, kaip tą žmogų įtikinti, kad mes esam geriausi, geriausia pasiūlom kokybę, geriausia kainos kokybės dalyką, čia yra tikrai tiesiogiai pritaikoma sritis. Iš kitos pusės, tai mano pati, aš pati esu matematikė inžinierė ir mano darbas tai buvo ne investuotojų gaudimas, mano darbas buvo tų portfelių rizikų apskaičiavimai, kas yra tikrai ten komplikuoti matematiniai modeliai ir algoritmai. Tai aišku, aš turėjau savo komandą, kurie tą darė, bet aš daug dirbdavau su klientais, kad jiem paaiškinti, kodėl mūsų modeliai yra geri, kaip tas investavimas veikia, ko tikėtis, kokios yra rizikos ir taip toliau. Bet čia irgi turbūt tokia truputėlė Amerikos specifika, kad tenais daug daugiau yra koncentruojamas ant to, kad kam tu tą darai, kas yra tavo klientas. Nesvarbu, kad tu esi matematikas ir nesvarbu, kad tu turi žinoti savo darbą, bet tu turi mokėti, bendrauti su klientais, žinoti, kad tą klientą tu turi įtikinti. Tai viską, ką tu darai, tu žiūri per tą prizmę, kad man reikia pasiekti rezultatą. Tai nors aš mano rolė pati nebuvo būtent investuotojų pritraukimas, aš dalyvavau tam procese ir mačiau, kaip tai veikia ir tapo to sėkmingai pritaikėm Investuok Lietuvoje tuos visus panašius metodus. Bet kas nors sakytų, kad jums galbūt nebuvo sunku dėl to, kad krizės laikas Lietuvoje, daugmaž darbo jėga yra tokia gana pigi, išsilavinę gana žmonės ir pritraukti investuotojus į tokią jau augančią, jau atsispyrusią nuo dugno ekonomiką galbūt buvo visai smagus darbelis.
Nu, iš kitos pusės, tai lygiai tą patį darė Riga, lygiai tą patį darė Talinas, darė Varšuva ir Praga ir visi kiti miestai, kurie lygiai taip pat turėjo pat pigesnę darbo jėgą negu kitose šalyse, plus jie dar turėjo jau pritrauktų investicijų, kaip pavyzdį, kodėl, kad investuotojai čia atėję būtų sėkmingi. Tai ta tokia investicinė kova, jinai visą laiką nuolatos vyksta, nes tu visą laiką esi konkurencingoj tokioj aplinkoj, kur visi miestai, visos šalis bando tos investuotojus ne tik pritraukti, bet ir išlaikyti. Tai ne tik tai, kad reikia tos investuotojus surasti, bet dar juos įtikinti, kodėl būtent šiandien yra geriausia vieta. Kai aš pradėjau dirbti, tuo metu Riga buvo pagrindinė mūsų konkurentė ir jeigu taip tiesiai šviesiai pasakius, aš pati sėdėjau ir galvojau, nu, bet tai kuo mes pranašesni už Rygą, jie yra didesni, jie yra didesni, tai vadinasi ten daugiau darbuotojų, susisiekimas geresnis, nes tuo metu buvo skrydžiai į Rygą, į Lietuvą buvo mažiau skrydžių, yra ir universitetų, ir išsilavinę, ir netgi tiek pat kalbų kalba, kuo mes pranašesni. Ir atsakymas buvo, kad mes galim padaryti geresnį darbą, kad mes galim parodyti, kas mes tokie geriau už juos. Ir tas visiškai pasiteisino, mes dabar esam paslaugų centras, kai tuo tarpu Riga absoliučiai atsilieka. Ir manau, kad čia vat šitas skirtumas tarp Rygos ir Vilniaus, kur mes esam šiandien, tai yra tikrai Investuok Lietuvoje indėlis, didžiulis. Ir paslaugų centras reiškia tai iš esmės, kad na, čia jauni žmonės, tinkamai įsilavinimą turintis žmonės, čia tas įsilavinimas su, matyt, su IT technologijom, su kalbom susijęs ir tada jie čia gali gauti gerus darbus. Ir kas yra, tai aš pati, kai pradėjau dirbti, išėjusi iš pabaigusi bakalauro laipsnį, mano pirmas darbas buvo investiciniam banke, ne Goldman Sachs, bet tokiam vadinosi Donaldson Lufkin & Jenrette, kuris tuo metu buvo toksai irgi labai prestižinis, bet man bedirbant buvo nupirktas Credit Suisse First Boston, bet viskas buvo daroma New York'e. Ar tai būtų IT paslaugos, ar tai būtų apskaita ir taip toliau, ir buvo didelis prestižas, nesvarbu, ar tu būsi jau dirbsi su klientais tiesiogiai, ką aš dariau, bet jeigu tu gausi darbą jų IT departamente, Wall Street'e, tai yra taip pat toks pats didelis prestižas, jeigu tu dirbi IT srityje. Ir kadangi ypač krizės laikotarpiu ir apskritai, kaip verslas vystosi, nuolatos yra ieškoma tų būdų efektyvinti ir su naujom technologijom visos tos didelės kompanijos pradėjo ieškoti būdų, o kokias funkcijas galima iškelti į kitas šalis, kuriom nebūtina būti New York'e ar brangiose vietose. Tai tą, ką pavyzdžiui Barklajus daro Vilniuje dabar, tai yra lygiai toks pats prestižinis darbas, tik tai tie, kad čia būtent tos funkcijos, kurias galima daryti iš kitur, tau nebūtina būti šalia klientų. Na, gerai, čia buvo sėkmė, jūs sakėt, kad dar pakentėjote ten prie socdemų valdžios keletą, įkalbėjote keletą naujų investuotojų ir pasitraukėte, nors premjeras sakė, kad nebuvo jums jokio spaudimo, dabargi girdim, kad buvo. Prezidentė tada apgailestavo dėl jūsų to atsistatydinimo ir sakė, esant įsitikinusi, kad Milda Dargužaitė liks Lietuvoje, atras savo vietą Lietuvoje. Mhm. Buvo tada nauja peripetija, dar susijusi su jūsų galimu kandidatavimu į Vilniaus meres, kuri kažkaip irgi baigėsi tuo, kad jūs vis dėlto išvažiavote iš Lietuvos. Na, aš kai išėjau iš Investuok Lietuvoje, tai tokia turėjau visokias dviejopas emocijas. Tai iš vienos pusės aš vis dar jaučiausi, kad aš negyvenu čia ir kad vis tiek mano dauguma draugų ir mano dalis šeimos yra Amerikoje, Kanadoje. Ir atsirado darbo pasiūlymas, todėl man buvo ta tokia galimybė grįžti atgal ir daryti tą, ką aš darau. Bet iš kitos pusės, tai tikrai mano darbas Lietuvoje buvo vienas iš tokių įdomiausių ir prasmingiausių laikotarpių. Ir kai man pasiūlė tokią galimybę kandidatuoti į Vilniaus merus ir ne tai, kad pasiūlė, bet sakė, mes nenorim tavęs paleisti ir mums atrodo, kad tu būtum tas žmogus, kuris tikrai galėtų susitvarkyti, nes tuo metu buvo didžiulė skola Vilniuje ir korupcijos elementų ir taip toliau. Ir aš
šiek tiek, sakyčiau, gan ilgai svarščiau, nes niekada, niekada neplanavau eiti į politiką. Tai buvo, turėjo būti toksai didžiulis vėlgi apsisprendimas, ar aš grįšiu atgal į Šiaurės Ameriką, ar vis tik pasirik Lietuvoje ir daryti tokį, kaip aš galvojau, tuo metu visišką avantiūrą. Ir pasiskambinau savo tiem pažįstamiem, kurie man būtent tą darbą siūlė Kanadoje. Ir sako, Milda, sako, tokia galimybė. Sako, tu čia į Kanadą galėsi grįžti, kada tik tai panorėsi. Ten buvo mano buvę kolegos iš Goldman Sachs'o ir jų šeima irgi šiek tiek ten su politika susijusi ir sakė, čia yra tokia galimybė, tu turi bent jau pabandyti. Ir aš tada tuo metu sutikau būtent kandidatuoti, bet pasirodo, kad tenais, čia gal sakyčiau, mano toksai naivumas gal buvo, kad aš neįvertinau, kad pasikalbėjimas su partijos lyderiais, tai dar nereiškia, kad visa partija to pačio nori. Ir būtent buvo tokios vidinės ten intrigos, kur aš pasakiau, kad aš tikrai, tikrai nenoriu tose intriguose dalyvauti ir greitai pasitraukiau, nes man buvo daug įdomiau iš tikrųjų spręsti Vilniaus problemas, o ne dalyvauti rinkimuose ir visose tose vidinėse intrigose. Ir štai dar vienas sugrįžimas po to pasitraukimo. Jis, prisipažinsiu, buvo tikrai netikėtas, nes nebuvo jokių gandų apie tai, kaip čia, kad kažkas jūs įkalbinėja sugrįžti. Šį kartą sklandžiai viskas įvyko, nes naujasis premjeras jau tikrai galėjo vienas nuspręsti, kas bus jo kancleris, kanclerė. Ir tiesą pasakius, kadangi jau vieną kartą sudalyvavau tokiose intrigose, tai kai man paskambino ir pasiūlė būtent prisijungti prie komandos, aš labai, labai, labai abejojau ir galvojau, ir ar tikrai čia nebus dar viena tokia politinė intriga, kur reikalingas vardas ar dar kažkas, tai kad tikrai nori, kad aš prisijungčiau dėl mano kompetencijos ir to, ką aš galiu padaryti, o ne dėl to, kad vėl nebūtų toksai rinkimams vardas. Ir būtent dėl to aš labai ir įvertinau premjero pasiūlymą ir mūsų pokalbius ir ko jis tai iš manęs tikėjosi ir dėl ko būtent mane pasirinko ir dėl ko mane įkalbinėjo. Tai šį kartą, bet tikrai galvojau apie visas rizikas ir ne taip naiviai, kaip pirmą kartą. Ir vėlgi pasirinkimas tikrai nebuvo lengvas, bet iš kitos pusės nuo pirmos dienos, kai pradėjau dirbti, nu, aš vėl jaučiuosi, kaip aš sugrįžau į tą savo terpę, kur tiek daug galima padaryti ir aišku, tai yra labai labai sunku, bet galvojimas apie, kur mes einam ir kokių rezultatų tikrai galim pasiekti, jei viską padarysim teisingai, tas labai motyvuoja ir pakol kas tikrai nesigailiu. Milda Dargužaitė, vyriausybės kanclerė, mes šioje laidos dalyje apžvelgėm jos kelią maždaug nuo Goldman Sachs banko viceprezidentės iki Lietuvos vyriausybės kanclerės, o kitoje laidos dalyje dar žvilgtelsime į kitai, kaipgi tampama tokio štai banko viceprezidentais, iškart po pertraukėlės. Kas yra kas Lietuvoje? Laidą remia biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje 2018 šimtmečio leidimas. Mes tęsėme pokalbį su Lietuvos vyriausybės kanclerė Milda Dargužaitė ir kaip žadėjau, pakalbėkime apie tai, kaipgi jūs tapote Goldman Sachs'o viceprezidente, kur sakėte, buvo atsakinga už turtingiausių pasaulio žmonių kapitalus, už jų augimą. Jūs jiems nurodydavote, kur tiksliau pasiimdavote jų pinigus ir pati ten turbūt juos dėliodavote įvairiom kryptim. Kartu su daug kitų žmonių. Na taip, su komanda. Taip, bet kadangi buvot viceprezidentė, tai jūsų atsakomybė tikrai buvo milžiniška. Ir sakėte, kad 16 metų gyvenote Amerikoje. Iš viso užsienyje 17. Tai kada jūs išvažiavote iš Lietuvos? Aš išvažiavau iš karto po mokyklos.
Po 12 klasės išvažiavau į Švediją. Tuo metu laimėjau konkursą, kur pati esu iš Kauno. Tai Kauno savivaldybė tuo metu turėjo draugavo su vienu miesteliu Švedijoje ir buvo sukurta tokia programa, kur davė stipendiją 2 studentams mokyti Švedijoje 1 metus. Tai aš laimėjau tą programą ir mes 2 su kitu kolega išvažiavom į Švediją metams. Bet net būdama mokykloje aš turėjau tokią svajonę mokytis Amerikoje, mokiausi anglų kalbą nuo 1 klasės sustiprintoje mokykloje Jablonskio. Tai jau net 12 klasėje, pati 11 klasėje pradėjau domėtis apie galimybės mokytis Amerikoje. Tuo metu dar nebuvo, bent jau aš neturėjau, mano šeima neturėjo jokio kompiuterio, tai ranka rašiau laiškus į Amerikos universitetus, gaudavau tokius didžiulius laiškus ir skaitydavau kiekvieną eilutę, ką reikia daryti, kokius egzaminus laikyti. Taip, sakyčiau, papuoliu į tokį labai gerą periodą, nes kaip tik tuo metu atsidarė Atviros Lietuvos fondas, kur suteikė galimybę bent tuos egzaminus išsilaikyti, TOEFL, SAT, kad važiuoti mokytis ir per juos buvo galima šiek tiek daugiau informacijos gauti. Tai aš laikiausi tuos egzaminus. Pirma Lietuvoje mes 5 tuo metu laikėm SAT egzamino, kuris reikalingas įstoti į Amerikos universitetą. Ir tuo metu rašiau netgi ranka šituos savo laiškus į universitetus. Ir įstojau 2, bet negavau stipendijos. Ir man tada buvo taip apmaudu, tai vat, kai pasitaikė proga važiuoti į Švediją, aš tą progą pasinaudojau, išvažiavau, bet būdama Švedijoje susižinojau daug daugiau informacijos apie galimybės mokytis Amerikoje ir kurie universitetai iš tikrųjų suteikė stipendijas. Tai kadangi tas koledžas, jisai privatus universitetas, kur galima gauti bakalauro laipsnį, jisai buvo žymus Amerikoje tom, kad buvo labai labai stipri hokėjaus komanda ir jie važiavo į Skandinaviją ieškoti savo komandą hokėjaus žaidėjų ir aš sužinojau apie tokį, kaip čia pasakyti, jų konferenciją, kur jie prezentavo būtent to švedams galimybės mokytis Amerikoje ir aš nuėjau ir man nurodė, kad sako, tau reikia kalbėtis vat, būtent su tuo koledžu, nes jie, pas juos yra daug tarptautinių studentų ir jie jiems duoda stipendijas. Tai aš nežinau, to vardo niekada nebuvau girdėjus, Middlebury College. Tuo metu toj konferencijos susiradau ir keletą kitų, kurie davė stipendijas tarptautiniam studentam. Ir būtent juos aplikavau ir buvau labai laiminga, kai gavau atsakymą su pilna stipendija. Tai jūs daugmaž 18-metė, 19-metė mergina viena pati savo susiradot kelią ir stipendiją savo atkaklumo tokio dėka. Taip. Nu, kažkiek atkaklumo, kažkiek turbūt pasisekė, tas metas buvo toksai, kur bent jau buvo galimybė būtent tuos egzaminus išsilaikyti Lietuvoje. Bet aišku, tas, kad aš buvau Švedijoje ir visai daug daugiau informacijos gavau būdama tenais, tai tas tikrai padėjo. Ir kai aš įstojau į tą Middlebury College, kur tuo metu niekas apie jį nebuvo girdėjęs, įskaitant mane, aš pati žiūrėjau ant žemėlapio, kur jisai yra, jis ten toj Vermonto valstijoje, kur ten pačioj šiaurėje netoli Kanados. Miškai. Ir kadangi ten turėjau 2 pasiūlymus su pilnom stipendijom ir aš dar dvejojau ir nuvažiavau į vietinį universitetą tą miestelėje Švedijos pasikonsultuoti su, ten buvo iš Amerikos profesorius atvažiavęs dėstyti, kurį man pasirinkti ir jisai sužinojo, sako, tu papuoliai į Middlebury College, sako, geriausias universitetas Amerikoje, kur aš tuo metu net nežinojau, kad yra ta sistema, kad yra universitetai yra koledžai, kur tik tai 4 metus mokaisi, bet yra tie tokie mažiukai privatus, kur yra labai sunku patekti, bet tenais mokosi labai mažai studentų ir jie koncentruojasi būtent į mokslų kokybę, dėsto geri dėstytojai, kurie labai gerai apmokami ir klasės yra labai mažos ir grinai tenais mokosi tie, kurie pačioje Amerikoje tie. O kaip jie atsiperka tokie universitetai? Jie yra labai brangus. Tai bet jeigu jūs stipendiją, kažkam moka stipendiją? Jie visi moka patys, išskyrus, kad pakelti tą universiteto lygį ir prestižą, jie duoda stipendijas
mažai daliai studentų ir dauguma iš jų būna užsieniečiai, nes dažniausiai užsieniečiai neturi tokių lėšų, bet tas universitetas tuo metu, aš atsimenu, kainavo apie 40 tūkstančių dolerių per metus, dabar man atrodo virš 60, tai patys studentai mokosi, bet labai didelė dalis, tai kai tu pabaigi universitetą, koledžas prašo aukoti. Ir koledžai turi to savo fondus, susikūrė universitetai to savo fondus ir netgi universitetų reitingai labai priklauso nuo to, kiek pinigų po to aukoja juos tai pabaigę ženklas, universitetai, kad, tai ženklas, kad jie toliau nori pakelti lygį. Aš dar norėjau klausti jūsų, o kaip šeima jūs išleido iš pradžių į Švediją, paskui iš viso į Ameriką? Taip sakėt, kad nuo pat pradžių nuo mokyklos jau turėjote tą tikslą išvažiuoti mokytis į Ameriką, bet juk šeimai tėveliams tai reiškia tokį skaudų išsiskyrimą, lengvai paleido? Mano tėvai, aš aišku gimiau dar Tarybų sąjungoj ir mano tėvai labai norėjo suteikti daugiau galimybių tiek man, tiek mano sesijai ir būtent dėl to jie pasirinko mus leisti tą anglų kalbos sustiprintą mokyklą. Turėjo tokią, manau, svajonę, kad mes kažkada tai išvažiuosime iš Tarybų sąjungos. Ir aišku, tada, kai Lietuva tapo nepriklausoma, situacija pasikeitė, bet ta svajonė išliko. Ir būtent manau, kad mano tėvai labai džiaugiasi, kad mes išvažiavom ir ypač, kai atsidarė sienos, kai buvo galima atvažiuoti aplankyti, bet kada tėvai atvažiuodavo beveik kiekvienais metais tiek aplankyti manęs, tiek sesės, tai manau, tai atstumai ir plus išnyko, plus su visom technologijom. Ten aš visą laiką prisimenu, kai nuvažiavau pradžioje į Lietuvą paskambinti telefonu, kainavo už vieną minutę $1.67. O mano darbas, nes koledžiai aš dirbu, kad galėčiau užsidirbti, ten nusipirkti hamburgerį pavalgyti, uždirbdavau $5 per valandą. Tai visą laiką paskaičiuodavau, kad maždaug kartą per mėnesį paskambinsiu ten 10 minučių ir skaičiuodavau, kiek man valandų reikės dirbti už tai. Tai tas labai pasikeitė dabar, kur gali kalbėtis, kada tu nori, skaipais ir taip toliau. Bet tada buvo skaudžiau. Gerai, jūs baigėt Middleboro, tai akivaizdu, kad jūs turit gerą jau kokybišką išsilavinimą, ir, bet vis dėlto per 14 metų tapti Goldman Sachs viceprezidente. Čia kažkokia ypatingai greita karjera. Iš tikrųjų, taip pat Amerikoje ir turbūt daug kur pasaulio šalis yra tas toksai elitizmo dalykas, tai kai tu pabaigi gerą mokyklą, tu tada įstoji gerą universitetą ir vat man kas pasisekė ir dėl ko aš papasakau apie tą, kaip aš įsirinkau netyčia mokytis būtent Middleburyje, kad man tai atvėrė visas galimybės, nes kai aš baiginėjau koledžą, ten atvažiavo visi bankai iš samdyti studentų būtent iš to universiteto, nes žinojo, kad čia kokybė yra labai aukšta. Ir būtent tą darbą, kurį aš gavau pirmą Wall Street'e, mes tada dviese tam būtent banke papuolėm, kas buvo irgi toks labai tuo metu prestižinis bankas. Ir papuolėm į tą investment banking, tai investicinėme banke analitikais dirb, kur dirbom 120 valandų per savaitę, aš neperdedant, bet tai buvo prestižo dalykas. Nėra tiek valandų savaitėje. Yra tiek valandų ir tai įmanoma, bet paradirbus tokį darbą, tada tu gali stoti toliau mokytis į kitus geriausius universitetus ir ką aš ir dariau, tai aš aplikavau būtent į Princetono universitetą mokytis magistro laipsnį. Vėlgi daugiau matematikos srity, ne biznio mokykloje, bet finansų inžinerija, kas yra taikomoji matematika. Ir man besimokant dar Princetone, Goldman Sachs pats mane susirado, nes jie ieškojo žmogaus į tą grupę. Ir kas man padėjo, tai kad aš buvau padirbus investiciniam banke, kur tas toksai darbas su klientais buvo labai, labai svarbus, kaip tu paruoši prezentaciją, kaip tu išanalizuoji to tarpu. Investicijų portfelių sudarimas buvo daugiau toksai darbas, kur dirbo grinai tokie PhD pabaigę matematikai ir reikėjo jiems surasti žmogaus, kuris galėtų daryti ir tą, ir tą. Ir mano ta tokia patirtis ir matematikos mokslai buvo dėl ko, kas nulėmė mano tokią sėkmingą karjerą. Nes ne tik tai, kad galėjau padaryti savo darbą, bet dar plus
tas darbas su klientais ir mokėjimas pritraukti klientus ir tas labai įtakojo, kad ta karjera buvo gana greita. Aš buvau turbūt viena iš jauniausių, kuri buvo paaukštinta būtent į viceprezidentės pareigas. Iš tikrųjų, tai viceprezidentė tenais nėra tas pats, kas viceprezidentas ten viso banko. Čia yra kaip ir karjeros laipteliai. Tai viceprezidentas, kai tu pradirbi kažkiek tai metų ir pradedi kažkokias tai vadovaujančias pareigas eiti, kad tave pavadina viceprezidentu, jų yra tūkstančiai. Dabar nepasakysiu tiksliai kiek, bet netgi ir tūkstantis iš ten vien tik patekti į Goldman Sachs yra gana sunku. Bet labai priklauso, ką tu iš tikrųjų darai tenais. Tai neužtenka pasakyti, kad tu viceprezidentas, iš tikrųjų, ką tu darai. Tai mano pareigos buvo tas vadovavimas visam tai grupiai, ką tas reiškia, tai kad visi žmonės, kurie dirbo su investicijom privatiem klientam, turėdavo klausyti mano nurodymų ir pasakymų, kaip jie turi investuoti tos pinigus ir kaip tie portfeliai turi būti sudaryti. Tai buvo tikrai atsakingas darbas ir labai sunkus, nes sunkus tame, kad reikėjo įgauti pasitikėjimą visų, kad, nu, kad tu verta to, ką tu darai, kodėl aš tavęs turiu klausyti, čia yra didžiuliai pinigai ir taip toliau. Tai aš esu tokia pripratus prie tokios atmosferos, kur ateini ten, kur tavim netiki, o iš tikrųjų padarai karjerą vien tik dėl to, kad tu padarai daug daugiau negu žmonės iš tavęs tikėjos. Jūs paminėjote, kad jūsų privalumas buvo matematika, matematikos studijos, ar ne, ir tuo pačiu sugebėjimas įtikinti žmonės. Tai jūs jaučiate, kad jums jis sudėra ir tie tikslieji mokslai, jų analitiniai daugmaž gebėjimai ir tai, ką mes vadinam, tam, nu, nežinau, minkštosios galios arba kaip čia tokie socialiniai įgūdžiai. Taip, aš manau, kad pirma, tai matematika vis tiek tokia analitinis mąstymas ir toks strateginis, daugiau ir struktūruotas mąstymas, kas man, manau, tikrai visą laiką padėjo visais mano karjeros momentais, bet būtent ta patirtis investiciniam banke ir kaip aš ir dabar kolegoms sakau, kai man atneša paklodę skaityti ir sakau, jūs turit suprasti, kad jeigu viską, ką jūs darot, jūs turit mokėti ir pateikti. Dėl ko aš tą sakau, tai kadangi aš kai dirbau investiciniam banke ir tu eini pristatyti valdybai multimilijardinės kompanijos ir tu žinai, kad tu turėsi minutę laiko jų nu, kad, dėmesio ir tu turėsi juos įtikinti, kad turi kažką tai parduoti ir pirkti už milijardinės sumas, tai tavo kiekviena prezentacija, kiekvienas skaičius, kiekviena lentelė yra suformatuota taip, kad pasižiūrės ir pamatys tą, ką reikia ir supras esmę tam, kad tu galėtum pasiekti tą būtent rezultatą ir tau būtent reikėjo tą esmę ištraukti ir pateikti taip. Tai ta tokia kombinacija, manau, yra labai svarbi ir, manau, to labai trūksta valstybiniam sektoriuje, būtent kalbėjimo apie esmę, supratimo, kas yra esmė ir kaip pasiekti rezultatą. Tai kaip tą galima pritaikyti iš privataus sektoriaus patirties valstybiniam sektoriui, tai yra absoliučiai visur tą galima pritaikyti. Bet Lietuva kažkokiu kitų keliu nuėjusi valstybės sektorija, viešajame sektorija, čia nesmė yra tavo metai, kiek tu išsilaikai kėdėje ir tuo, kuo daugiau išsilaikai, tuo mažiau šansų tave iš jos patraukti, o tavo veiklos esmė yra netaip svarbi. Deja, bet taip ir man tai yra toksai nesuprantamas dalykas čia. Aš esu pripratus bent jau Amerikoje, kai dirbau, kad tu nuolatos galvoji apie tai, kodėl aš tą darau, ką man to reikia, ką aš toliau veiksiu, ar man čia tikrai patinka, ar aš čia noriu būti, ar nes visą laiką tu žinai, kad tu gali išeiti dirbti kitur, jeigu ne už, tą, jeigu ne už didesnį atlyginimą, tai gal už mažesnį, bet gal tu darysi kažką įdomesnio, tavo valandos bus geresnės. Čia kažkaip žmonės pripratę, kad jie pradeda kažką daryti ir atrodo, kad tuom ir pasibaigė viskas ir dabar svarbu išbūti. Bet reikia iš kitos pusės žmonės gal ir suprasti, nes Lietuva praėjus daug tokių sunkių laikotarpių ir manau, kad tas toksai saugumo jausmas yra irgi labai svarbus. Bet kartais tas saugumo jausmas tai nėra į gerą.
pačiam darbuotojui, nes negalvoti apie tai, ką aš galėčiau daryti. Nebūtinai man būtinai būti šitoje institucijoje, nes jeigu aš esu geras darbuotojas, gerų darbuotojų trūksta visur. Aš galiu tą pasakyti tiek iš Investuok Lietuvoje patirties, tiek iš kito darbo, kad geri darbuotojai yra nuolatos jų ieškoma. Tai aš manau, čia toksai galvojimas, kad man reikia būtinai būti vienoje vietoje ir niekur neišeiti, tai pats savęs stabdai. Tu negalvoji, ką pats gali geriau daryti. Sąlyga, jeigu esi geras darbuotojas, bet jeigu tu žinai, kad tu galbūt nelabai ir mėgsti stengtis, nelabai esi pasiryžęs, žodžiu, vis iš naujo ir savo ir kitiems įrodinėti, kad tai, ką tu darai, yra labai labai reikalinga, tai tu galbūt gali rasti tokių ramių užutėkių valstybės tarnyboje. Tikrai taip, bet manau, kad visur tokių būna. Tiesą pasakius, net ir tokiam Goldman Sachs'e tokių būdavo, kur surasdavo būdų, kaip išsilaikyti ilgai ir nieko daug neprisidėdami. Bet aišku, proporcija tokių valstybiniam sektoriui ir privačiam turbūt yra kitokia. Bet manau, kad bet kiek teko susidurti su to valstybiniu sektorium, didžioji dauguma nėra tinginiai. Jie paprasčiausiai pradėjo dirbti ten, kur nėra iš ko mokytis. Ir jie pripranta, kad taip reikia daryti, kad čia yra jų darbas, kad tų lentelių rašymas, ataskaitų rašymas, posėdžių organizavimas, posėdis komitetas, posėdis dėl posėdžio. Darbas, darbo grupė, kad tai yra darbas. Ir kai nėra iš ko matyti, kad iš tikrųjų yra geriau, tai tu paprasčiausiai pripranti taip dirbti. Tai nėra bloga intencija, tai nereiškia, kad tu blogas darbuotojas, tiesiog reikia pajudinti sistemą. Dideli uždaviniai. O dabar pagalvojau, o kas nors galėtų sakyti taip. Taip, Milda Dargužaitė ten padarė karjerą tais laikais, kai visos tos kapitalo rinkos kaito, tiek perkaito, kad atėjo pasaulinė finansų krizė, kuri čia ir Lietuva taip skaudžiai pažeidė, kiek ten 15% ekonomika sustraukėsi staiga. Dėl tų burbulų visų, kurie iš Amerikos iki mūsų atėjo. Ir padarė tą karjerą ten, kai galbūt godusis kapitalizmas vat ir buvo ta tokia erdvė tiems pinigams aukti, pelnams aukti, bet nebuvo pagrįsta tai kažkaip tai pagrįsta tikrąją ekonomiką galbūt, ar ne. Ir štai po to, kai viskas sužlugo, tada jau grįžo čia į Lietuvą, į politiką, tiesiog naudodamas į savo tą tokią ypatingą amerikietišką patirtimį. Tai čia, jeigu klausimas yra apie tai, ar aš buvau išmesta ir grįžau, nes būtent krizės metu buvo galbūt kanos ten tai patarėt blogai. Atsakymas yra, kad aš krizę ten iš tikrųjų pergyvenau ir buvo toks labai įdomus laikotarpis. Pati turėjau atleisti savo daug darbuotojų, nes tikrai ir klientų turtas krito ir klientai išeidinėjo. Ir pačio Goldman Sachs'o akcijos krito ir tas buvo 2008 metais, 2007, 2008 tas toksai pats blogiausias laikotarpis ir mes jį pergyvenom. Ir aš išėjau 2011, kas Lietuvoje jau irgi buvo ta krizė, jau Lietuvoje praėjusi iš tikrųjų ir buvo tik tai augimo stadijoje ir būtent kadangi aš pergyvenau tą krizę, ir tai tikrai buvo sunkus laikotarpis ir matyti daug savo kolegų atleistų ir iš tikrųjų matyti, ant kiek jie gal netgi geriau išėjus buvo, kad dauguma susirado ką veikti ir susirado daug įdomių dalykų daryti. Atsimenu vienas mano darbuotojas, kur tikrai abudu verkėm, kai jisai turėjo išeiti, išvažiavo į Braziliją ir ten atidarė vyno daryklą ir aš galvoju, nereikėjo čia nei jam verkti, tai tikrai man nereikėjo verkti, tai reikia gal man verkti, kad aš šiandien toliau dirbu tą patį. Tai tą krizę pergyvenom, bet tuo pačiu tą krizę privertė susimastyti, o ką aš darau. Ir ypač, kadangi Goldman Sachs'as tuo metu buvo toksai atpirkimo ožys ir linčiuojamas, kaip būtent tas bankas, kur sukėlė krizę. Ir nuo tokio pasididžiavimo, kad aš dirbu šitam banke, gavosi toksai, kad kai kas nors gatvėje tavęs paklausė, ką tu veiki, ir tu sakai, ai, aš ten dirbu tokioj kompanijoj. Ir buvo, nu taip neturėtų būti gyvenime, aš turiu didžiuotis, ko aš darau, man turi tas patikti ir taip toliau.
Ir aš nesakau, kad man nepatiko darbas, man mano darbas tikrai patiko, bet kažkokiu momentu tai pasidarė rutina, plus tas toksai iš išorės kaip ir galvojimas, kad galima tikrai gyvenime kažką prasmingesnio veikti ir tas viskas susiklostė, kad aš pradėjau tokių kitų iššūkių ieškoti. Dabar iššūkis, kaip jūs ir minėjote, pajudinti ar pakeisti sistemą valstybės tarnyboje, tai, kaip aš suprantu, dabar yra svarbiausias jūsų vadovimas ir kanceliarijos, ir Skvernelio vyriausybės vienas svarbiausių uždavinių – sumažinti tą valstybės tarnybą, kažkaip pakeisti jos principus. O jūs turite jau dabar tuos rodiklius sau galbūt išsikėlusi, kurie jums po keletos metų leistų atsakyti, kad aš pasiekiau tikslų, pasiekiau pokyčių. Aš esu tokia idealistė ir mano manimų tikslai turi būti patys ambicingiausi. Tai ambicingiausias tikslas, tai kaip aš sakau savo kolegom, turim būti kaip Singapūras iš gerosios prasmės, kad darbas valstybėje yra prestižinis dalykas, kad mes čia turim pačius kompetentingiausius žmonės, kad valstybinis sektorius veikia efektyviai, kad daro tai, ką turi daryti, kad žmonės yra patenkinti paslaugomis, kad mes visi suprantam, kad mūsų išlaiko mokesčių mokėtojai ir esam atskaitingi jiems ir todėl turim pasiekti rezultatą. Tai čia toksai abstraktus tikslas. Kaip tai įsigyvendina, tai jau tikrai turim labai konkrečius planus, kaip tą daryti. Tai didžiuliai darbai laukia su didžiuliais ambicijom. Aš manau, vat, kai man kas nors sako, bet tai tu negalėsi visko padaryti, tau reikia išsirinkti vieną ar du dalykus, ką tu galėsi gyveninti, tai aš sakau, kad jeigu aš esu vadovė, tai tik tai priklausys, kiek mes padarysim nuo to, kokia komanda bus. Ir turim užsibriežti viską ir bandyti susirinkti tikrai stiprią ir gerą komandą, kurie galės skirtingus dalykus daryti ir pasiekti. Tai būtent ant to mes ir bandom, ant to aš bandau dabar koncentruotis. Į stiprios, jau įstigrinę esam tas kryptis, kuriuom dirbsim. Ir būtent... Tai valstybės tarnyboje mažės dar dirbančių skaičius, jų atlyginimai auks? Toks tai yra tikslas. Kiek ir kada? Per 4 metus. Turim 4 metus ir turim viską padaryti. Ir mano manimu, kad turbūt 1 metai bus tokie patys sunkiausi, kur dažniausiai vat, pokyčiai būna patys sunkiausi pradžioje, nes tu ne tik, kad turi daryti kasdieninį darbą, nes negali leisti, kad kažkas tai sugriūtų, bet tuo pačiu daryti didelius pokyčius. Ir bus daug nežinomybės ir pasimetimo, ir turbūt labai daug nepatenkintų žmonių, ir tikrai daug kas bandys ir kenkti ir taip toliau. Bet man atrodo, po pirmo tokio didelio pakratimo reikės jau va taip uždėjus viską į vėžes, tikrai dabar žiūrėti, kaip tas vėžes padaryti, kad viskas eitų teisingai. Tai laukia dideli darbai, sunkus darbai, bet aš manau, kad įmanoma tai padaryti. Ir kaip sakiau, priklausys viskas grinai nuo komandos. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį ir linkim žinoma sėkmės, nes visi mes norim, kad mūsų viešasis sektorius būtų panašus į Singapūro. Dėkui už pokalbį, sėkmės, tai buvo vyriausybės kanclerė Milda Dargužaitė. Jūs klausotės žinių radio.